vėl išveda į priekį Kėdainių komandą. Amaras Ksyla, Ignas Sargiūnas. Ir štai toks jo reidas į baudos aikštelę, supjausto visą aikštelę šeimininkų gynybą. Ignas Sargiūnas ir demonstruoja savo atletinius sugebėjimus. Duoti atakas, pasivarinėti kamuolį, žinoma, daug geresnis metikas yra Mindaugas Girdžiūnas. Kariniauskas, geras perdavimas ir dar geresnis žaidimas gynyboje. Be pražangų Paulius Petrilevičius sugeba įveikti varžovą. Kurį laiką stovėjo Jovanas Klevičius, prašėsi perdavimo prie tritaškio, dabar lieka prieš aukštesnį Paulių Murauską, bet žaidžia labai neužtikrintai, tuo labiau, kad ir Abramo Sylą atsidūrė pagalboje. Tos ekipos pusėje praktiškai įpusėjus. Antrojo kelnio laikui. Atsigavo po to ne visai sėkmingos atkarpos Alytiškiai. Čia Elmoras kabina kamuolį Armudui ir įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Armudas dar du taškus. Vadovauja Prienų komandos puolimui. Į žaidėjo funkcijų karts nuo karto imasi ir Jovanas Klevičius. Na, žinoma, situacija keisis, kai komandoje jau bus Vasilija Pušica, o šita situacija Turhamų verta ne vieno pakartojimo. Dar kartą ir bum. Žiauru, tiesiog žiauru.